Digga, geht's ein bisschen nie? Inhale. Wow, guck, so viel ist aber schon. Ja, da war ich das ein bisschen nicht zu. So eine ganz gelbe Ebene, nur ich da mit den Linien so. Ja, so brennt doch, was ich hier bei der. Ir paskutinis galbūt. Ir paskutinis. Štai šitoks. Žiūrėk tokio žvilgsnio jėga, kai labai prašo. Tai va. Taip pat padarykit, ką jis prašo. Gerai? Gerai. Taip, čia buvo viskas. Su jums buvau aš, Vilniušas Baublys. Šiandien ir susitiksime. O po to galvosiu, ką darysiu savo kanalu. Nes kiek pažiūrėjau, tas išėjimas nepadėjo. Ir laukimas tai... Jo. Alright, good night.